Taip, tai sveiki, aš esu Haroldas Bobinas, norėčiau jums šiandien pristatyti geresnės žaidimo užduoties arba vadinamojo quest kūrimą. Taigi, kaip daugelis žaidėjų įvardyje, tai įdomios ir įtraukiančios užduotys yra daugelio klasikinių žaidimų, ypač RPG, role playing game žanro pagrindas. Į pagalbą pasitelkusios scenarijos posūkius ir įvairius netikėtumus, žaidimo užduotis tampa kertiniais šio ir daugelio žaidimų žanrų elementais. Ir tik nuo scenaristų ir žaidimų kūrėjų iš tiesų priklauso, kokiu būdu bus pasakojama žaidimo istorija, kaip ji bus papasakota ir ar ji bus papasakota taip, jog žaidėjas nenorėtų nesekundėje atsiplėšti nuo kompiuterio ekrano, kas, aš manau, kiekvienam žaidimų kūrėjui yra siekiamybė. Tai kuo ilgiau žaidėja, kaip sakant, prikausti prie žaidimo ir jį sužavėti. Taigi dažnai elementai, kurie sukuria gerą užduotį, yra nuvertinami arba jiems nėra skiriama pakankamai dėmesio. Skiriant laiko konceptų ir principų, kurie yra būtini sukurti įdomų siužetą ir sėkmingų, bei žinoma nesėkmingų užduočių komerciniuose žaidimuose kritiniai analizai, yra įmanoma išvengti daugelio tipinių užduočių kūrimo klaidų. Žinoma, tai analizė yra vienas iš pagrindinių prie produkcijos etapų, kadangi atsižvelgus į anksčiau padarytas klaidas arba anksčiau pasitvirtinusius scenarijus, galima net kartoti jų principus, kas tai yra tokia klaida, kurią dažnai žaidimų scenaristai daro, kad jie paprasčiausiai paima specifinės užduoties scenarijų perrašo ir tiesiog adaptuoja savo užduočiai, savo kuriamame žaidime. Ne, aš kalbu apie tai, jog yra tam tikri scenarijos elementai, pavyzdžiui, ten tarkime scenarijos posūkis arba tam tikra scenarijos detalė, kurią būtų galima išimti scenarijaus ir sėkmingai ją panaudoti savo scenarijoje, bet būtent naudojant tik tai detalę. Ne scenarijus dalį arba į visą nukopijuojant ir adaptuojant. Dėl to aš manyčiau, kad analizė yra tikrai būtinas preprodukcijos etapas. Taigi, tikriausiai reikėtų pradėti, kalbant apie žaidimų užduoties kūrimus, apie tą vadinamuosius quest, jog pats pradinis etapas yra pradinio tikslo paieška. Arba pradinių tikslų paieškos. Tikriausiai pats pagrindinis, bet kokios, kaip jau minėjau, užduoties arba quest kūrimo etapas, būtent yra jos tikslas. Kodėl užduotis yra kuriama, kodėl jos reikia. Bet tikslo užduotis tampa daugiausiai nedidelė diversija, kuri visiškai neryškiai įsiskiria į žaidimo visumos. Tiesiog ir žaidėjai pradeda labai dažnai nuobodžiauti, kadangi užduotis kartojasi, jos būna dažniausiai tipinės. Čia reikėtų paminėti RPG žanrą. Jeigu mes kalbame vat, būtent specifiškai apie RPG žanrą, tai dažniausiai pasitaiko vadinamosios kurjerių užduotis, kurių siaubingai nekenčia žaidėjai. Tai yra paimti objektą iš taško A ir nugabenti į objektą į taško B. Ir tai dėl to žaidimas tampa monotoniškas, žaidėjams jis pradeda atsibosti ir jie gali juo nusivilti arba dar blogiau nežaisti žaidimo visiškai. Pirmose žaidimo lygiuose užduočių tikslai turėtų būti paprasti ir nepriklausyti viena iš trijų žaidimų užduočių kategorijų, apie kurias aš to jau kalbėsiu. Šios trys kategorijos nėra plačiai analizuojamos ir jos dažniausiai visiškai neskiria dėmesio žaidėjų interesams. Bet aš negalėčiau tvirtinti, kad tos kategorijos savaime yra kažkokios tai blogos arba neteisingos, kadangi daugelis sėkmingų žaidimų savo užduotis formavo būtent pagal tas kategorijas, apie kurias aš ketinu kalbėti, bet visumoje jos nėra pati tikslingiausia žaidimo varomoji jėga. Taigi, kas tos trys kategorijos? Pirmoji kategorija yra žaidimo mechanikos patirtys. Tai, jeigu mes grįžtame prie RPG, role playing game žanro, tai šiuo atveju tai dažniausiai reiškia kova. Kova yra, na, kaip čia įvardinti, paveldėta daugelio RPG žaidimų dalis ir dažniausiai ji kelia daugelį žaidėjų savaime suprantamą pasimėgavimą.
Vienas iš legendinių žaidimų, role playing game žanro, yra Diablo, kuris laikomas veiksmo žaidimu, turinčiu RPG elementų. Na, žinoma, dėl to galima labai diskutuoti. Žaidimo kovos mechanikai yra skirta labai daug dėmesio ir šis žaidimas labai nukentėtų, jei ši mechanika nebūtų gerai išvystyta. Kova yra kertinis arba vienas iš kertinių role-playing game žanro žaidimų elementas ir jis neturėtų būti kuriamas atmestinai, kadangi šio žanro žaidimų žaidėjai mėgsta naudotis galimybėmis išbandyti įvairius naujus ginklus, magiškus daiktus arba burtažodžius. Visgi žaidimo mechanika, savame suprantama, neturėtų apsiriboti vien kova. Pavyzdžiui, vienas iš puikių pavyzdžių yra žaidimas Star Wars Knight of the Old Republic ir jo elementas, kuris pasirodė tame žaidime, tai buvo lenktynės skraidančiomis transporto priemonėmis. Tai lenktynės buvo sukurtos kaip viena iš pagrindinio siužeto dalių žaidime ir daugelis žaidėjų, savame suprantama, mėgavosi tą galimybę sudalyvauti nedidelėme lenktynių tipo mini žaidime ir laimėti tam tikrą atlygį laimėjus tas lenktynės. Ir antra vertus, tas pats žaidimas, Star Wars Knights of the Old Republic, daugelio žaidėjo akimis nukentėjo dėl kitos nepavykusios žaidžiamojo momento dalies, tai buvo kortų žaidimas Pazak, kuris buvo, na, visiškai nesubalansuotas ir ganėtinai nuobodus. Pagrindinis iššūkis žaidimo kūrėjams yra užtikrinti, jog visi žaidimo mechanikos komponentai būtų žaidėjų įdomus. Nebent pati žaidimo mechanika yra savaime pagrindinis žaidimo elementas ir galbūt ji turėtų būti viena iš pasirenkamų galimybių žaidimų užduočių sprendimams, kad turėtų būti ne vien tik tai ėjimas per kovą, bet galėtų būti ir kitos alternatyvos. Na, tarkime, mes žaidėjas galėtų išvengti tiesioginės kovos, bet jis galėtų kažkaip tą kovą apeiti ir nesusidurti, tarkime, su priešu arba su priešu grupė tiesiogiai. Kaip pavyzdys. Nors kova yra esminis ir įdomus bet kokio RPG žanro žaidimo elementas, jis neturėtų būti žaidėjo naudojamas pernelyg dažnai ir žaidimo metu tęstis be priežasties. Tai yra pagrindinė priežastis, dėl kurios kovos momentas žaidėjams atsibosta. Nes paprasčiausiai nuobodžiai einant nuo vieno lygio iki kito, ir kovojant prieš tūkstančius, prieš nesibaiginčią priešų armiją, kuri į tave vis bėga, bėga ir bėga, paprasčiausiai žaidėjas pradeda nuobodžiauti. Tai dėl to ne vien tik tai RPG, bet pagrinde pirmojo veiksmo šaudyklės, first person shooter tipo žaidimai, labai nukenčia dėl kovos momento, kadangi jis labai dažnai tampa monotoniškas. Ir žaidimų kuriems bei scenaristams būtina subalansuoti ir labai gerai apgalvoti, kaip jie ketina suformuoti žaidimo istoriją, kaip jie ketina suformuoti žaidimo lygius, kokius niuansus jie nori pritaikyti siužetui, kad visas žaidimas, jo aplinka ir apskritai visas žaidimo pagrindas, istorija nebūtų nuobodi. Ir kad žaidėjas iš tikrųjų justų žaidime kažkokį tai vyksmą, pasikeitimus. Taigi antrasis toksai epizodas yra galvosūkiai žaidimuose. Na, vadinamieji puzzles. Ten visokios dėlionės, užduotys, kurios yra susijusios su intelektualiu mąstymu. Na, su intelektiniu mąstymu galbūt. Reikia ten, tarkime, sugeneruoti penkias svirtis lygyje, kad atidarytumėm duris. Viena iš tokių paprasčiausių pavyzdžių. Tai galvosi, kai žaidimuose yra žinomi kaip suskirstantis vartotojus į dvi kategorijos. Tai yra juos mylinčių ir juos neapkenčiančių žmonių kategorijos. Daugelis žaidėjų mėgsta žaidimuose pamankštinti smegenų ląsteles ir galvosūkių žaidimai, žinoma, patenkina šį poreikį, tam suteikdami atitinkamas priemonės. Tačiau galima atrasti keletą būdų, kaip patenkinti abi žaidėjų stovyklas, tiek mėgstančių, tiek nemėgstančių galvosūkius, net ir tą, žinoma, kuri ir nemėgsta šio tipo žaidimų arba galvosūkių elementų žaidimuose.
Tiem žaidėjams, kurie mėgsta galvosūkius, negalima pristatyti ko nors tokio paties, ką anksčiau regėjo arba galėjo matyti kitose žaidimuose. Pavyzdžiui, buvo žaidimas BioWare, kur į savo žaidimo mechaniką, kurie įtraukė klasikinę Towers of Hanoi galvosūkį. Na, reikia pripažinti, nors originalumo trūkumas galvosūkiuose dažniausiai automatiškai gali reikšti nesėkmę. Kaip dažnai pasitaiko, minėto žaidimo kūrėjai bent jau pasirūpino pristatyti galvosūkį skirtingose formose ir suformuoti plačią klausimų seką, norėdami sudominti žaidėją. Žaidimo kūrėjai žaidėjai turėtų leisti pačiam spręsti galvosūkius, nesuteikdamas jiems per daug užuominų, tada jis būna įdomiausias. O žaidimo pradžioje žaidėjas turėtų pats surasti ir gauti naujų užuominų kovodamas su galvosūkiu arba suvokdamas jo esmę ir sprendimo būdą.